Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu Vilniaus centre ir čia bandysim žvejoti su spiningais. Partis įsibėgėja, nežinau, kiek truks, bet tikiuosi nesumaišęs. Nežinau, ar jums girdėsis per šitą tusovkę, bet visas, vat, kiek turėjau spalvėlių, pabandžiau ir vat, veikia tik tais va šita žalia. Visa kita kažko neina. Iš vis net nenoriu imti. Tai va, šiandienos topas. Tokio mažumo salačiuko dar nesu gyvenimą matęs. Ką, greit atpaleidžiame į čia. Thank you.
Po ilgo pasivaikščiojimo aplink vieną ir tą pačią salą nusprendžiau kitą dieną nuvykti aukščiau Vilniaus prie Neries ir pabandyti savo laimę ten. Čia žvejyba naudosiu štai tokias svartiklės mažas. Dar sugebėjau nusipirkti vat štai daugiau žalios spalvos, štai tokia per pusę dažyta, kita pusė ryškiai oranžinė ir žalia su blizgučiais, jaučiu, ir kita pusė auksinė. Tai vat, praeitą kartą veikė ant štai tokios blizgutės. Tokia dažymo žalios. Kita pusė irgi panaši. Tai vat, kadangi tik tais vieną štai tokią turėjau žalią, tai nenorėjau rizikuoti, nusipirkau dar porą žalių, kurios veikia irgi. Tikriausiai veiks, neryje. Jeigu kartais vidury žvybos šitą nutraukčiau, tai vat, kad turėčiau pakeitimą kažką. Meškerę pasiruošiu, viską susiruošiu, varom pamainyti vandenį. Dabar yra kažkur apie 5 valandas vakaro ar dienos, kaip čia reiktų sakyti, na jau į pavakarę. Kol kas, na, karštis po biškelį tik tai slūksta. Tai vat. Ką tik buvo kibimas, vat kur medžiai nulinkę ir iš vandens ten vat stovi, nežinau, šapaliukai gal. Tai vat, dar kartą pabandysiu pamėtyt, bet labai jau nedicki. Sprindis du priplauk ir kapoja. Thank you.
Pirma šiandieno žuvis. Šapalas. Tampiau šiam nervus. Kol ištampiau. Vienas šapaliekas pasirašė. Nedidelis. Karšta. To ir paleisim. Iškybo ant šitos blizgutės natarių spalvų tokia sidabrinė. Kita pusė irgi sidabriška tokia. Tai vat ir po medžių. Saulė plešė bėlė kaip. Pasiėmiau 0,5 vandens atsigerti. Bet čia jau tas 0,5 tokį plašas jūrai. Ten priekį matau yra tokia lankėlė su susilėtėjusiu vandeniu neries. Nežinau, bandysiu aplankyti aš ją. Gal kokia, nežinau, lydekaitė ar šerys ten sėdėt galėtų. Taip ten tokia ramuma. Pabandysim. Dar vienas žuvis. Ant tos pačios vartiklės natūralios spalvos. Štai toks rainys gražus. Ką, pasidžiaugiam ir paleisim. Kadangi čia labai priėjimo nėra, tai teks jį va tokiu būdu išlaisint. Tai va, šitos žvybos tikslas nebuvo šita vaga. Dabar jau šiek tiek saulio pasėdo. Varysim į daug potencialesnę vietą. Ten aukščiau yra tokios salos. Salos, nežinau, 3-4. Tai va, tenais turėtų sėdėti galbūt didesni šapalai, surovė, akmenys, kliūtis kažkokios, na ir panašiai. Prasimėčiau. Varm. Į vakarą, į daug geresnę vietą. Kiek daug aviečių. Bellissimo. Norėčiau čia likti ir apsiryti. Bet neturi laiko. Reikia ryti, susirasti salas, iššokti britkelnes tokiam karšti ir pabandyti išlupti kokį monstrą. Čia yra viena sala. Tokia milžiniška. Perskiriamas. Ir dar viena sala.
pasisekė man šiek tiek su upė. Radau vat štai čia tokį krantą, iki kurio galima taip daugiau mažiau lengvai daryti, nes šios skardis. Gyventai visokie šiukšlės pila, kompostą ir taip toliau. Tai visokie biesų šakūva. Tai vien žodžiu. Tai vat, radau kaip prieiti prie upės ir kas geriausia, kad šitam ruožė yra akmenis ir negilo ir srovė. Čia laikosi šapalai. Tai vat, ten vat yra dabar tamsų nesimato, už manęs baigėsi sala. Ir ką, tenais sukuriuojasi vanduo. Ir šiek tiek sustojo, o tenais akmenis toliau paplaukus ir negilu, srovė, žolytės, tai pats tas šapalams. Tai vat, tiesiam žvybą. Aš tai toks šapalinas. Geras. Škiba ant štai tokios blizgutės. Viena pusė žalia, kita auksinė. Šis nedidelė. Vien šakis kabliukas. Pokšt ir yra. Srovėjai. Dar vienas. Štai, dar viena nuostabi žuvis. Na ką, paleidžiam. Apibendrinant šios dienos žvybą. Na, pasitaikė daug daugiau didesnių šapalų. Aukščių Vilnius. Kašėtar. Žiauriai karšta. Su britkelniam praktiškai neįmanoma būti. Jeigu nestoji vandenį iki jos mens, tai tau šakės realiai. Prakaituoji britkelnėse kaip nežinukas.
per brūzgynus brautis, ten nežinau, 100 metrų prasibrauni, tai visas šlapis. Tai va, su žuvim ką, nu, daugiau pagal šapalų šį kartą, didesnių šapalų. Tai tiek, nežinau, ką čia dar pasakyti. Sekančios dabar žvybos tikriausiai bus, na, daugiau su plūdne. Skrenda lėktuvas. Kaip visada, kai reikia apėti skrenda. Tai va, trumpai apie ateinančius video. Tai... Sekantis galbūt tikriausiai video bus su plūdine. Atsiradau neblogų vietų ir jau ruošiuosi karpių žvejybai. Jeigu išeis, jeigu ne, tai į vėlesnį rudenį tikriausiai nukelsiu. Kas čia dar? Na, žiaurius karštis, tai nežinau. Norisi kažkur tiesiog įsibridus gulėti, sėdėti vandenyje, o ne kažką filmuoti ir žvejoti. Taip tikriausiai žuvis jaučiasi. Giliai kažkur sulindę. Tai va, nu, bandysiu derinti kažkur šeimininės kelionės su žvejybom. Ir filmuoti daugiau dabar plūdę. Tai va, tokios tokios. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Vėl lėktuvas skrenda.